Čia priklausys nuo jūsų, kokiam pradiniam taškė jūs esate. Būna taip, kad, nu, tarkim, jeigu 15-20 metų darbas vien sėdimas ir paskui sugalvoja, va, aš bėgsiu maratoną. Tai, nu, tokiam žmogui, tarkim, jau reikės, turbūt, manau, ir 12 savaičių, ir daugiau, kad bent jau kažkiek tai prabėgtų, bet, va, teko, va, susidurti toje, kad, tarkim, mokykloje moteris 60 metų, jinai šokių vadovė, ten kažką tenai, vaikus ten šokius mokinas, vyras sportavo, sako, aš prabėgsiu maratoną nesustojant, ir jinai be jokių treniruočių, kitą savaitę nuvažiavo ten, vežė kažkur į Paryžių, iš Jonavos ir jinai prabėga tą maratoną, sakė, aš nesustojau, o kartu važiavo boksininkas, jis prabėga su jie, o jis sakė, iš autobusą įneždavo ir išneždavo, nes jam kojas labai skaudėjo. Tai gal čia, vat, nu, kiekvieno ir organizmo tų genetinių savybių ir, nu, tarkim, pasirašymo, jeigu žmogus pastovi juda dirbęs toksai, kad darbas jo, tarkim, susijęs su kažkokiu judėjimu ar ko, gal tokiam ir nereikia daug treniruočius adaptavo tą savo kažkiek ten širdį kvepavimo sistemą, padirbo ir jisai, nu, ten 5 valandas ar ten 6, jis tikrai prabėgs įvyksta, nėra čia labai jau kažkoks sudėtingas dalykas, o kitam žmogui jis ten gal ir tikrai daug reikia pajudėti. Literatūra ir visur rekomenduojama bent jau 35 km, tarkim, prieš 3 savaitės prasibėgti. Kiti bėga net ir 45, bet aš nemanau, kad taip yra būtina, nebent gal prieš pirmą maratoną pasižiūrėti, bet daugumą tai užtenka 30 km, 35, jeigu jūs prabėgat, jūs jau tada tikrai maratoną įveiksit. Tik nereikia daryti paskutinę tą savaitę ir dar nereikia, tarkim, paskutinę savaitę prieš maratoną dar kontrolinių kažkokių tai testų pasidaryti, nes tai praktiškai yra taip, kad paskutinės 2 savaitės reikia prieš maratoną tikrai duoti poilsį. Jeigu jūs renkat į savaitę, tarkim, 100 km, tai paskutinės 2 savaitės jau turim rinkti po 70 km. Ir jeigu renkat po 70, tai nu, stabiliai taip. Tai paskutinės 2 savaitės rinkit po 50, duokit organizmui gerai poilsėti. Tai tada maloniau tas ir maratonas įveiks.